prašymukas, bus malonus mokasinukus nusiaukim, palikim prie... Alio, panas, kur žingsniuojat? Aš einu apžiūrėti virtą. Persiaukit mokasinukus į specialią apžiūros avalinę. Specialiai čia apžiūrai, būtų apžiūrai. Ai, specialiai būtų. Nu, matau gerai. Patogus batukai, gražiai atrodo. Tikrai dabar galim pradėti apžiūrą. Tai va, kaip ir kalbėjome telefonu, čia yra butukas, tikrai jaukus butukas, nesimėtų tokie pasiūlymai rinkoje, skandinaviško dizaino, tikrai, su tokiu skandinavišku touchu. O, skandinavinis touch, aha. Ir šiuo metu mes esame hole ir dabar iš karto pajudėsim ir štai atsargiai pradėsim gal nuo vonios. Apžiūrėsim vonią, štai. Vonios kambarys. Oi, fain. Gražiai įrengta, man patinka. Jo, čia... Labai gražiai. O kriauklytė kur? Girdžiu, kad poreikis kriauklytė yra. Tai... Norėčiau kriauklytės, aha. Kur? Na, tokiu atveju einam... Einam, apžiūrėsim. Parodysiu, kur kriauklytė. Labai įdomu, kur ta kriauklytė yra. Atsargiai laiptukai čia. Šiaip lengvai radata lokacija. Jo, lengvai. Labai gera lokacija. Gera lokacija. Šalia viskas. Visos arterijos čia prie pat. Kepiklėlė. Mhm. Bankas, kur paskolytę galima pasiimti. O būtė šiaip viena kriauklytė, taip? Jo, viena. Štokia pilna iš ten. Jeigu apsipraust. Apsiplau. O čia atėjom kriauklytę. Oi, graži kriauklytė. Turėtų užtekt tokio platyti. Iš karto čia pateksim ir į svetainį. O čia svetainė dabar. Taip, čia svetainė. Oi. O čia duinė. Čia rankų darbo interjero dizaino konstruota komoda. Aha. Čia šitoj komodoj galima labai laikyti daiktus visokius. Kempinės gali susidėti. Kempinės labai patogu. Talčiai gerai dalinėjo. Labai, bus išplanavimas. Fain. Džiazas. Vat atėkit, pažiūrėkit. Minkštas kampas. Šitas kampukas, taip? Šiek tiek nuktai, tai aš pripūsiu. Minkštas kampas pripučiamas. Čia korą biškį kartais būna leidžia. Žiūriu, galvoju, vis dėl to taip ankštoto mūsų šeimai gali būti. Erdvės gal nėra tiek daug, kiek mes gyvensim kelias šeimos. 39 žmonės iš viso. Kelias kartas, iš krūvoj visi. Pasipūtė, na ką, judom toliau. Jau kažkaip kartu, o ne taip atskirai visi. Šiaip gražiai mes sugyvenom visi. Nesipykstam. Dabar mes esame darbo kambary. Labai man energetika patinka. Nuostabu. Jo, čia tiesiog dėl pačio išplanavimo. Įkrauta. Taip, sukrito. Kad... klientams visada pasakoju, kad čia man ne tik dirbt galim, bet ir gulėt, atsipūst. Labai gera vieta kirpti nagams. Oi, žinokit, man tai čia labai patinka. Džiazas toks. Tikrai. Ir jau taip pastarą į ketvirtį, žinokit, labai pirkėjai pamėgė. Pamėgė, ne? Labai graipsto, žinokit. Graipsto. Tikrai, kad graipsto.